įgudusius knygnešius. Garsiausiai sietino tiekėjais buvo Suvalkėjos knygnešių karalius Juozas Kancleris. Be jo sietinui nuolat dirbo Navickas, slapyvardžių Kupriukas, Jurgis ir Petronėlį lietuvininkai, Luobikis, Smalenskas. Ypač daug galėjo nuveikti lietuvininkas, tarnavęs Marijampolės pašto vedėjų ir dažnai važinėjęs į Kalvariją bei Vilkaviškį. Sietinas buvo griežtai konspiracinė organizacija. Paprastas jos narys te pažinojo tik kitus tris. Savo viršininką, tą, kuris jam paduoda knygas ir tą, kuriam jis pats turi paduoti perskaitytus raštus. Spaudos draudimo laikais lietuviai draudžiamas knygas ir laikraščius slėpdavo stubos taktoje, aviliuose su dvigubu dugnu, tokiuose pat inkiluose, dėdavo į stalo kojas ar kitose nenuspėjamose vietose. Lietuviškos spaudos draudimo metais Kalvarijoje buvo organizuotas tvirtas draudžiamos spaudos platinimo centras. Iš vietinių ir atvykstančių knygnešių minėtini paštininkas Jonas Žilinskas, kaip minėjau, Juozas Kancleris, vadinamas krašto knygnešių karaliumi, vikaras Adomas Grinevičius, vargonininkas Antanas Švedas, Juozas Barkauskas, Jurgis Leonavičius, Juozas Mėšlius, Agota Zikmantaitė, vadinama knygnešių motinėlė, teikusi prieglaudą daugeliu knygnešių, duodavusi maisto, parūpindavusi nakvynę, slėptuves gabenamoms knygoms paslėpti. Artimos jos padėjėjos Marijona Slaviūnaitė, Ona Vaitiekūnaitė ir kiti. Svarbu šviečiamą į darbą atliko slaptų mokyklų daraktoriai, kurie darbavosi beveik visuose didesnio krašto kaimuose. Knygnešių draugijas ar kitokias organizacijas laikui bėgant susekė Rusijos policija ir žandarui. Dauguma tų organizacijų dalyviai buvo suimti, nuteisti ir atsidūrė kalėjimuose, tremtyje Sibire ar pačioje Rusijos gilumoje. Už lietuviškos literatūros gabenimą ir platinimą per visą spaudos draudimo laikotarpį represijas patyrė apie 3000 lietuvių, iš jų beveik ketvirtadalis knygnešių ir beveik tie pat užsėjimusių platinimų vietoje visi likusieji persekėjami už literatūros draudžiamos laikymą. Sunku būtų įgyvendinti visus mūsų patirtus nuostolius. Tačiau iš karto reikia pasakyti, kad Rusijos valdžios susidorojimas su lietuviškos literatūros platintojais jau nepajėgė sustabdyti prasidėjusių nekontroliuojamų tautinių sąjūdžių. Knygnešių takai į rytprūsius jau buvo praminti ir nebeužžėlė. Kovų su spaudos draudimu atminimas saugumas. Nepriklausoma Lietuvos valstybė 1918-1940 metais knygnešiams mokėjo pensijas. Karo muziejaus sodelyje buvo pastatytas knygnešio paminklas ir įrengta 100 žymiausių knygnešių sienelį. Dabar Lietuva saugo knygnešių palaidojimo vietas, išlikusius su ta epocha statinius. Knygnešio Jurgio Bielinio gimimo diena minima kaip knygnešio diena. 2004 metais UNESCO knygnešystę įvertino kaip unikalią ir pasaulyje neturinčią atitikmenų. Na ir mes, Kalvarijos krašto gyventojai, pagerbdami ir prisimindami šiuos žmonės, na, jų atminimą tokiu būdu įamžiname. Ačiū už dėmesį. Tauta gyva, kol gyva jos atmintis. O jie palaiko tėvų ir senelių darbus tęsia, jų prasme saugo vaikai bei anūkai. Džiaugiamės, kad šiandien su mumis vieno žymiausio Kalvarijos krašto knygnešių Jono Kaluškevičiaus anūkas, knygų apie knygnešius ir daraktorius autorius Benjaminas Kaluškevičius. Kviečiame tarti žodį. Labą dieną, gerbėmieji susirinkusieji prie paminklo, kuris bus atidengtas prie paminklo Kalvarijos krašto knygnešiams
ir drįščiau dar pridėti dar aktoriams. Kalvarijos krašte iki šio laiko yra užregistruota 170 knygnešių ir dar aktorių. Tai nemažas būrys, nemažas lyginant su kitais kraštais, su regionais Lietuvos, kurie darbavosi būtent gabeno knygas, kaip čia jau pasakoju, iš mažosios Lietuvos, platino vietoje, kurie negalėjo gabent, slėpė, rūpinosi, padėjo knygnešiams, rėmė juos pinigais, pamaitindavo, nakvindavo. Ir tikiuosi, kad dar bus ne paskutiniai. Praeitais metais knygnešio draugija, yra tokia dar, iš Amerikos gavo knygnešių Klimų dukros, yra vaikaitės laišką, kuriame įrašo apie savo tėvą Adolfą Klimą, kuris nepriklausomybės metais buvo žymus visuomenės veikėjas, žurnalistų sąjungos įkūrėjas ir rašo iš jo atsiminimus, kad jisai, būdamas nepilnametis, motinos pasiūstas eidavo į Kalvariją, o čia ne per toliausia Kušliškai, ir užeidavo pas gydytoją Smitravičių Liudviką, kalėjimo gydytojas buvo. Paimdavo draudžiamos spaudos ir parneždavo į Kušliškus. Štai jums dar dvi naujos pavardės. Adolfas Klimas ir Zmitravičius Liudvikas. Iš kalėjimo gydytojo pareigus dar spaudimo draudžiamo metais buvo perkeltas gydytojo iš Šeštokų geležinkelio stotį. Tolesnį likimas, jo gyvenimas nežinomas. Taip kaip mes nežinom daug dar ir apie žinomas pavardes ir dar didesnis būrys, gal nemažesnis negu žinomų, yra nugrimzę užmarštin ir turbūt niekas nesužinosiu. Iš šito būrio knygnešių ir dar aktorių tenka apgailestauti, kad tai žinom tik 10 pavardžių dar aktorių. Nežinomų priežasčių dėl aplaidumo ar nerūpestingumo, būtent šito Sūduvoj, buvusioj Suvalkų gubernijoj, nebuvo kam pasirūpinti, užrašyti slaptųjų mokyklų mokytojų dar aktorių atsiminimus. Ir dabar turbūt vargu, ar sužinosim, gal dar atsiskleis Lenkijos archyvuose, kadangi Lietuvos archyvai, Lietuvos bibliotekų metraščiuose, tai rankraščių fonduose, daugiau nesurasta. Norėtųsi pabrėžti ypatingą dar aktorių, slaptų mokyklų vaidmenį šito istorijos spaudos draudimo gadyniai. Vargu ar knygnešys būtų eiliniam valstiečiui reikalingas, jeigu jis nemokėtų skaityti. Dabar man duotų kinišką knygą, kinių raštą parašytą, vargu aš ją pirkčiau. Taip ir čia. Pirma, reikėtų išmokyti vaikus skaityti, kad jie mokėtų lietuvišką raidę pažinti. O grėsmės buvo didelės ir knygnešiams, ir dar aktoriams, ir aibė jų yra nukentėjusių, pavardžių nevardinsiu. Bet jie kovojo 2 frontais, čia kalbėjo apie rusinimą, bet nemažesnis pavojus, kurį teko atlaikyti, buvo ir lenkinimas. Nemažesnis pavojus. Būtent šitos grėsmės ir buvo atlaikytos ir šiandien mes turim lietuvišką raštą, lietuvišką raidyną, lietuviškas raidas, į kurias dar bando kėsintis, bet tikiu, kad atsilaikys ir dabartiniai mokytojai, ir mūsų Lietuvos visuomenė. O kad atsilaikė Lietuva, tai čia jau minėjo pirmoji eilė, tai mūsų dvasiškojo luomo nuopelnas. Taip pat ir čia, būtent Kalvarijos krašte, klebonai,
vikarai, tas pats Grinevičius, kuris Mykolaičio žodžiais buvo tartum ašis, apie kurį sukosi visas spaudos draudžiamos platinimas. Ir dar keli žymus. Kunigas Sederevičius į Sudargo su savo vežimėliu pastovi važinėdavo po parapijas. Na, nekalbu apie tą kanclerį. Dar apie atmintį. Atmintį Lietuva, jau čia minėjo, saugojo, pensijas mokėjo, paminklus statė. Paminklų ir dabar pastatyta tokių atskiriems knygnešiams ir atskirų kraštų knygnešiams. Kalvarija viena iš paskutinių, bet dėkingi, kad ir toks atsirado. Norėtųsi, kad atsirastų ir muziejus. Sako, nėra vietos, nėra namelio. Šiaip parduodamas namelis. Gal nupirktų savivaldybė, padarytų muziejų Kalvarijos krašto, kaip turi dar mažesni miestai. Pirkinys, viešai tilpsi, ir dar aktorės. Gal pritarėtų? Pritarėtų. Tai gal ir įvyks. Na ir baigiant, norėčiau dar paprašyti ir toliau saugot knygnešių atmintį. Štai Kalvarijos kapinėse amžinajam Povickiui atgulęs rašytojas, žymus Žemaitijoje veikėjas, kovotojas prieš lietuviškos knygos persekiotojus, kunigas Vytartas Antanas. Nugraudu žiūrėti jo antkapį, suskilęs, sutrūkęs, geležinis kryžius dar anais laikais pastatytas, surūdijęs. Gal atsirastų iš jūsų, surinktumėm politą ir užtektų suremontuoti bent antkapinį paminklą. Gerai garsas, žmogus gaminęs paminklą antkapyje įspaudė į raidės, o taip ir nežinotumėm, kur šitas kilnus vyras palaidotas. Taip, kad būkite pagerbti tie ir padėka jums, kurie pastatyt šitą gražų paminklą. Na, nežinom dar, kaip jis atrodo, bet tikiu, kad bus gražus, prasmingas, įprasminęs atmintį apie knygnešius ir dar kartą pabrėžiu būtent mokytojų slaptųjų mokyklų. Taip gal ir šitą paminklą tektų pavadinti. Paminklas knygnešiams ir dar aktoriam. Ačiū. Tauta gyva, kol gyva jos atmintis. Dėkojame. Ačiū likimui, kad mūsų širdys pilnos lietuviškų žodžių, nesudegusių amžių ugny. Knygnešių dvasia gyva ir gaivina kaip šaltinis. Knygnešių dvasia šventa. Ji ir mūsų širdyse tebekelia šventą dvasę. Šią kilnę ir gražią idėją paminklų įamžinti kalbą bei žodį išsaugojusius kviečiame pristatyti bei paminklą atidengti labdaros ir paramos fondo Sūduvos ateitis direktorę Birutę Kažimikaitę. Labą dieną visiems. Mane paprastai džiugi diena ši. Atrodo, 2-3 metai pleveno idėja, kad Kalvarija neturi paminklo savo šviesuoliams, knygnešiams, kaip knygnešio anukas sako, dar aktoriams. Ir taip greitai įvystėsi, kad pernai dar tik tai leidom kapsulę. Rugsėjo buvo 6, šiemet rugsėjo 13 ir jau turime paminklą. Nuoširdus ačiū visiems, kurie aukojo nuo 1 iki 200 litų ir tūkstančiais firmos. Visiems jums, kurie šiandien dalyvaujat šioje šventėje, žiūriu į jūs jaunime, mesgi tai darom jums. Ir jūs nepaprastai daug prisidėjot. 2 metus kelių mokyklų, mūsų vietinių mokyklų ir Punsko vaikai ėjo knygnešių takais. Jie nešė į pamatą akmenis ir juos čia matom, jie yra įcementuoti.
jie prisidėjo prie šio įamžinimo. Na ir paminklas turbūt vadinsis taip, kad Kalvarijos krašto žmonių padėka knygnešiams, šviesuoliams ir visiems kitiems padėjusiems išsaugoti lietuvišką žodį. Na, o dabar atidengti paminklą kviečiu knygnešio anuką Benjaminą Kaluškevičių, Kalvarijos savivaldybės merą Valdą Aleknavičių ir istorijos mokytoją, kuri 2 metus padėjo organizuoti žygį, žygiavo su vaikais knygnešių takais. Prašom. Kviečiame paminklą pašventinti Kalvarijos parapijos kleboną Gediminą Bulevičių. Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios Amen. Te padeda mums Viešpats, dangaus ir žemės kūrėjas. Viešpatie, išklausyk mūsų maldą. Viešpats su jumis. Melskimės, Viešpatie Jėzau Kristau, tavo žodžiu viskas pašventinama, tad palaimink šį paminklą pastatytą knygnešių daraktorių atminimui, o mums ir ateinančioms kartoms įste liūdija apie garbingą mūsų tautos praeitį. Prašome per Kristų mūsų Viešpatį. Amen. Ugnis ten užšviečia visų šiuo paminklu įamžintų atminimą. Julius Aleksa, Vincent.